близко весь. Лишь болча мои бури, по долге лёг мяту пролю. Восхрана, а те сумму сляйду и ур. Он угора и чем-то тукстанчу ю. Ar turėsi, kas dėl sūnų tavo kelias? Kai pradėsi sapnuotis, kas juos pavos, kas juos pavos, kas juos pavos? Subrendimo laikotarpio su tai užmėjo šiek tiek balsas. Ačiū, dabar bus paskutinė mūsų diena. Su mumis dar groja Martynas Nugaras. Būkai, pergiai! Dar pagaudysiu tokiu. Haris, Lukas, Tomas, Martynas ir aš, maestro Gytis. Ačiū. Thank you.
rašyti dūmų. Daug dūmų, kiek turi dūmų, kiek negaila dūmų, kiek turi padalo. Mes galime padėti. Daug šviesų, daug blicų, daug balsų, daug šypsenų, daug alaus. Gerai, aš pasakysiu, kad sustoju. Viskas tikra, o tuomet užrašai. Ar žinai, kas tau lieka? Tarkim jūra be ištiesti klašai, kol galiausiai tu lygi nieko. Jeigu šauksi, tai nebūsi arčiau. Jei tylėsi, tai išeisi iš proto. Ko tu lauk, nesulauksi, tačiau ateis laikas ir bus į ranką paduota. Tai bus tam, bet ne tavo. Tai bus tam. Tai bus tam, bet ne tavo. Tai bus tam. Atrodys, kad gali užrašyti, kas yra už daiktų jų idėja. Nors matysi, bet tikriausiai matysi, būsi tas, kur palieka vien vėjų. Tu žinos, kas už ką ir kodėl. Galbūt net į kur tai mus veda. Bet dabar turiu paklausti vėl. Tai bus tam, bet ne tavo.
kiek matrasis geriau groja. Gerai, o dabar Gytis Ambrazevičius. Jūs teisus, jis geriau mano. Gal mes ir nesam patys geriausiai grojantys, bet jau gražiausiai atrodantys. Bet jau aš. Krūvų meistras Lukas Norkūnas. Klavišinio meistras Tomas Usovas.